mielosios moteris, labas vakaras mergaitės, labas vakaras damos. Žinokit, aš kažkaip pagalvojau, kad reikėtų pradėti nuo labai paprasto klausimo kovo 8 dieną. Kaip jūs jaučiate šiandieną? Tas, kurios jaučiasi gerai, šiek tiek paplokite. Aha. Mielas moteris, mūsų... Šiandieną mes galime jūs vadinti pačiais gražiausiais žodžiais. Mes galime džiaugtis. Ir žinote, ryte, kaip švietė saulė, dar skaičiau švietė jūsų šypsenos. Šiandieną keliaudamas miestu, aš pamačiau, kiek mes turim nuostabių, gražių moterų, ar ne, su kuriamis galima pasisveikinti, teikti gėlytę. Na ir žinot, ta gėlytė yra visiškas menkniekis palyginus su jo šypsena. Tai aš dabar labai norėčiau, kad mes šiek tiek atsipalaiduotume ir tiesiog va taip nusišypsuotume ir pabandytume nusijuokti. Gerai? 3, 4. Na, žiūrėkit, dabar mums reikės kažkokių vyrų greičiausiai, kad mes taip pasijuoktume daugiau, ar ne? Kiek yra vyrų? Galite šiek tiek paploti senoje? Tai yra salėje esantis vyrai, ir yra jų čia. Vienas matau. Aha. Dieve vyrai, atleiskite, ką jūs čia veikiate. Na va, matote iš karto geriau. Mielas damas, mielas moteris. Prieš 3 metus Jonavoje socialdemokratų iniciatyva pirmą kartą mieste buvo įgyvendinti metų jonavietės rinkimai. Mes apdovanojame tas jonavietės, kurios labiausiai nusipelnė, kurios pasiekė rezultatus, kurios buvo tiesiog nuostabios. Ir šiemet mes padarysime lygiai tą patį, nes tradicija gimusi sėkmingai tęsiasi iki šiol. Todėl paplokime Jonavos socialdemokratams už tai, kad mes galime visi šiandieną būti kartu šioje salėje. Na ir žinote, jeigu reikėtų sutalpinti tas visas gražias damas, visas moteris, kurios tiesiog veržiasi šį renginį, greičiausiai mums reikėtų arenos. Nors arena turbūt irgi būtų per maža, greičiausiai mums reikėtų viso stadiono. Tai aš labai linkiu, kad galbūt ne kitais, o dar kitais ar dar kitais metais mes visos ir visos persikeltume į tą stadioną ir mūsų būtų jūsų moterų tūkstančiai pačių gražiausių. Na kągi, o dabar, kadangi kovo 8 moterų diena, bet iš esmės ir vyrų šiek tiek, nes nieko nėra geriau, kada mes galime padovanoti moteriai savo bendrų būti dėmesio ir pamatyti ją laimingą besišypsančią. Teisingai? Aha. Tai aš paklausiu jūsų, ar šiandieną pakankamai gavot vyrų dėmesio? Dabar aš suprantu, kad šitą pusę tikrai gavo. Ne, jūs gavot, man atrodo, sakė tikrai. Kaip ana pusė, ar gavo vyrų dėmesio šiandien, ar buvo laimingi? Aha. Matau labai anos moteris pasyvės. Ar gavot pakankamai dėmesio šiandieną? Ar visas pasveikino? Na tai padarykit daug daug plojimų ir mus visiškai netrukus pasveikins Lietuvos socialdemokratų partijos Jonavos skyriaus pirmininkas, naujai iškeptas meras Mindaugas Sinkevičius. Pasitikite jį plojimais. Labas vakaras, žavios damos, gerbiamas jonavietės, matau keletą vyrų, matau, kad net ir kovo 8 dienos proga vyrai taip myli moteris, kad neišleidžia vienų į koncertą. Bet aš norėčiau pradėti nuo to, kad prisiminsiu įvykius ne tik tai kovo 8, bet ir kovo 3. Tikrai nuoširdžiai, manau, kad yra puiki proga, nuoširdžiai padėkot jum visom, kurios pasitikėjo manim, mano komanda. Tebūnie gal kažkas pasirinko iš jūsų kitas komandas, bet mes tikrai, ir aš asmeniškai, dėkoju jum, dėkoju už pasitikėjimą, už išreikštą valią, dėl kurios buvau perrinktas Jonavos rajono meru, ir tikrai nuoširdžiai pasižadu, kad savo darbais, kartu su komanda, darysiu viską, kad ne kaip tik tai, ne tik kaip toj reklamoj, kur sako, normaliai, bet kad būtų tikrai gerai ir kad mes tikrai didžiuotume savo kraštu, savo mylimą Jonavą. Na, o kovo 8 proga. Norėčiau jūs visas pasveikinti, apkabinti. Dalį kolektyvo jau tikrai šiandien mačiau ir pasveikinau. Šiandien puikiai proga pasveikinti tokį didelį gražų būrį žavių damų. Ir tikiu, kad šiandien jums puikiai nuotaika kurs pakviesti atlikėjai. Sveikinu visas nominantės, kurios čia bus pakviestos į sceną. Nuoširdžiai linkiu jums visom būti sveikom, būti laimingom, būti mylimom. Atrodo, visai neseniai ta moters dienos
prasme jinai, na, jinai iš tikrųjų prasminga šventė. Buvo laikas, kai moteris negalėjo balsuoti, buvo laikas, kada moteris negalėjo būti politikėm, retas atvejis, kada moteris buvo versle, o šiandien viskas tai keičiasi. Ir aš džiaugiuosi, kad net ir priešingai nei mūsų vyriausybei, kur moterų nėra, mūsų Jonavos rajono taryboje yra išrinktos žavios, protingos, jūsų visų mylimos, šešios jonavietės. Na, santykis, kai žinai, kad 25 tarybos nariai renkami tik šešios damos, gal kiek prastokas, bet aš manau, kad ateity tikrai pasitaisys. Visom jum linkiu gražaus vakaro, puikios nuotaikos, na ir kad išeitumėt čia tikrai ir pailsėjusius, ir parsineštumėt tik tai geras emocijas namo. Tai gražaus vakaro. Ačiū labai jums, Mindaugai. Kviečiame jūs pabūti čia, nes visiškai netrukus mes teiksime pirmą nominaciją. Na, kaip Mindaugas sakė, ar ne, kad tikrai norėtų jūs apkabinti, tai žinokit, tikrai šiandien galėsit pagauti ir visos apkabinti. Na gerai. Ir mes jau keliavome prie pačios pirmosios nominacijos, tai yra Metų jonavietė gerumo šviturys. Šią nominaciją noriu pakviesti įteikti mūsų vicemerą Erlandą Andrejevą, ar ne, kuris padės ir jau yra pasiruošęs, paplokime ir jam. Ir ši nominacija keliaus moteriai, kurios geri darbai, labdaringa veikla ar ne savo naudiškumas, rūpinamasis artimu, padeda kurti brandesnę visuomenę. Dėmesio į ekranus ir visiškai netrukus mes pamatysime, kas gi toji moteris. Tai žmogus labai labai plačia širdele. Ir tokie žmonės, mylintys šitai gyvulius, keičia iš tiesų nu, visos visuomenės požiūrį į gyvūnus. Ir jos išgelbėtų gyvūnėlių, ko gero, jau niekas nebesuskaičiuotų. Teko tikrai didelę garbę ir aš labai džiaugiuosi, kad man teko su ją bendradarbiauti, dirbti, organizuoti, kadangi tai yra nuostabus, šiltas žmogus, moteris, atsidavusi ne tik savo kraštui, savo žmonėm, o ypatingai atsidavusi tiem patiem mažiausiam beglobiam gyvūnėnam, kuriems iš tiesų reikalinga tiek šiluma, tiek ta meilė, kurie yra pamiršti galbūt kitų šeimininkų. Tai aš labai tikiuosi, kad vis daugiau atsiras tokių žmonių mūsų mieste, mūsų visuomenėje, kurie prisidės prie gyvūnų gerovės. Metų gerumo šviturys Ilona Kolitaitė, pakvieskite ją plojimais garsiau. Ilona, mes laukiame jūsų. Na, o šiek tiek faktų apie Iloną. Ilona yra tas žmogus, kuris nesavanaudiškai rūpinasi Jonavos beglobiais gyvūnais, ieško jiems namų ir sėkmingai suranda šiltus, gerus šeimininkus. Ačiū Ilonai už tai, kad yra šiandieną kartu. Kviečiame jūs nusifotografuoti, Mindaugai, galbūt ir jūs šalia, gerai. Štai ten yra mūsų operatorius, taip, štai ten yra, pažiūrėkime į tą kamputį ir pasidarom bendrą nuotrauką. Gerai, na, Ilona, dabar jau pakviesim, žinokit, ne, ačiū, o ne pabėgti. Dabar jau su vyrais galite palaukti ir kitų nominančių, gerai, tai Erlandai kartu su jumis. Mes keliaujame prie kitos nominacijos ir tai yra metų profesijos pavyzdžio nominacija. Bus teikiama profesinėje srityje išskirtinių laimėjimų pasiekusiai ir kitiems pavyzdžiui esančiai moteriai. Kas jį mes visiškai netrukus sužinosime, tačiau tą nominaciją teikti aš kviečiu mūsų esamą merą Eugenijų Sabutį. Paplokite jam ir dėmesio į ekranus. Yra žmonių, kurie savo buvimu skleidžia gerumą, kurių dosnumas pakylėja virš pilkos kasdienybės, sumažina kitiems rūpiščių naštą. Būtent tokia ir yra nominantė. Aš visada stebiuosiu, kiek jėgų ir kantrybės turi šį trapi miniatiūrinė moterys. Sakoma, kad žmogus atsiskleidžia tada, kai dirba mylimą darbą. Jonava turi kuo didžiuotis, tai ypatinga moteris. Ji žingeidi, empatiška, dalykiška, atkakli savo kilniose ir prasmingose veiklose, padėdama Jonavos gyventojams, kuriems tikslingos socialinės paslaugos. Yra. Metų profesijos pavyzdys Valentina Demidenko. Laukiame jūsų, Valentina, ateinančioms į sceną ir plojame jums. Taip, na, o apie Valentiną šiek tiek faktų, kol vyrai jau ją sveikina.
Ji yra Jonavos skyriaus socialinių paslaugų centro vadovė. Tai moteris, kurios rankose suteltas visas rajono socialinių paslaugų administravimas. Valentina išsiskiria savo profesinę patirtimį, bendruomeniškumu, darbštumu, drąsa, ryštingumu, energingumu, na ir visais bruožais. Taigi dar kartą paplokime Valentinai, bendra nuotrauka, žiūrime į fotoaparatą, štai ten, taip. Na ir kviečiame prisijungti prie mūsų jau vienos nominantės, yra dvi ir trys gražus vyrai. Na kągi, liko trečioji nominacija, kurią įteiks mūsų naujai išrinktas meras Mindaugas Sinkevičius. Ir tai yra metų jonavietės Jonavos vardo garsintojos nominacija, kuri bus teikiama moteriai Jonavos vardą garsinusiai sportinėje, kultūrinėje arba kitoje veikloje. Taigi dėmesio į ekranus ir jau visiškai netrukus mes turėsime trečiąją nominantę. Ypatingas žmogus, retas žmonių, kurie tiek atiduoda savęs kitiems. Jis yra tokia atkakli kovotoja, nepasiduodanti, ir jos žodžius pacituosiu, kad aš pralaimiu, kaip pralaimi mano vaikai. Tai čia mes kalbame, aišku, apie sportą. Tiek parduotų savaitgalių ir tiek skirta laiko vaikams, kurie džiaugiasi ta veikla, sportinė veikla, tai tokių žmonių reikia paieškoti iš tikrųjų. Ir, na, štai šitoks indėlis į Jonavos vardo garsinimą, į Jonavos sporto vystymą mažų mažiausiai yra gerbtinas ir įvertintas turėtų būti. Su futbolo bazėmis, ypač žiemą, mums visada yra sunku, tad mes jai pasiūlėme dirbti Ruklos mokykloje su mergaitėmis. Ir jeigu nuo širdžiai tikrai mažai tikėjome, kad ji per 12 metų pasieks šitiek daug. Jos užugdytos auklėtinės kasmet pildo Lietuvos rinktinės įvairaus amžiaus grupės. Ir ji 2018 metais jos išugdyta komanda laimėjo Lietuvos moterų pirmos lygos aukso medalius. Bet šito jos veikla visko neapsiriboja. Ji yra prie mokyklos, Ruklos mokyklos įsteigusi sporto klubą, kurinai ten tikrai labai sukasi savo darbo verpetą. Tiesi, drasi ir niekada nebijo kritikos pasakyti, mano pasakytų ir pačiam prezidentui. O jeigu visai labai trumpai ir vienu žodžiu, futbolas tai jos pašaukimas. Futbolas jos pašaukimas. Jonavos vardo garsintoje Eglė Kazlauskienė. Laukiame jūsų, ponė Eglė, ateinančias į sceną ir labai sveikiname jūs per nominaciją. Štai tokios nominacijos nuskambėjo šiandien ir sveikiname Eglė. Na, be pačią Eglę, tai yra moterų futbolo trenerė, kaip jau supratote. Daugybę laiko, energijos ir jėgų jis skiria darbui ir jaunoms mergaitėms, moterims, ugdymą jų sportinėje veikloje. Taip, tai dar kartą, sveikiname Eglę. Paplokite jai dar stipriau. Gerai, o dabar aš jau pakviesiu visas nominantes ir visus vyrus pasidaryti bendrą nuotrauką. Taigi, damos, vyrai, prieikime štai čia į patį vidurį ir padarykime bendrą jūsų nuotrauką. Damos, laukime jūsų. Taip, fotoaparato blyksnis štai tenais, į aną pusę pasižiūrime, gerai. Nu dabar, damos, taip mes dar kartą plojame jums ir vyrai paprašysiu tokią dieną palydėti, damas prisėsti savo vietas. Nu, kol vyrai lydi, norėčiau pasakyti, kad mūsų dabar laukia jau greičiausiai žinote kas, tai yra nuostabi muzikinė dovana, kuri yra skirta Jonavos socialdemokratų visoms moterims. Aš labai palaikau šią tradiciją, kuri vyksta jau ketvirtą kartą. Mes esame ketvirtą kartą šiame renginyje. Ir noriu jums pristatyti žmonės, su kuriais greičiausiai jūs šiandieną ne tik dainuosite. Jūs šiandieną greičiausiai ir išmoksite kažko. Tikriausiai šiandieną ir juoksitės.
Šiandieną turėsite nuostabiai gerą dieną, todėl kad ta diena, kovo 8, yra mielosios jūsų. Pristatau jums Liudą Mikalauską ir Egidijų Bavikiną su geriausiais tarpukario šlageriais. Na ir žinoma, pučiamųjų sekstetą Brass Bravo. Gero koncerto, geros nuotaikos. Na ir daug šypsenos. Matyti, šiek tiek nejauku, nežinau, kad tokia prasta padėtis su vyrais Jonavoje. Mes nuo kitos savaitės keliamės čia gyvent, nes matau, kad mums jau čia patiks, jau patinka. Kaip taip, taip paplaukit, pačio savo. Kaip matė, trombonistą buvo jau užlaikę kulisuose, tai mes tikiuosi spėsim išnet sveiką kailį, o tuo tarpu norim jūs pasveikinti su nuostabia diena, nuostabia švente. Ir visi žodžiai, visi tostai, visos gražiausios dainos, gėlės šiandien tik jums. Tai kol vyrai laukia namuose jūsų su gėlėmis ir bent jau šampanu, šiandien nuo scenos mes jums dovanojam puokštę gražiausių melodijų ir dainų. Dainos paprastos, visiems žinomos, taigi kviesim šiandien dainuoti jūs kartu. Jūs šiandien būsit toks jungtinis liepaičių choras, gerai? Toks daug kartų liepaičių. Ar pasiruošę dainuot? Labai gerai. Tai pradedam nuo pačių pradžių, nuo lietuviškos estrados ištakų. Šiemet Kaunas švenčia laikinosios sostinės šimtmetį. Tai mes norėtumėm nukelti mintimis ir laiku 100 metų atgal, kai ten atvyko toks Danielis Dolskis, išmoko greit lietuvių kalbą, ėmė kurti lietuviškus tekstus populiariems šlageriams visoje Europoje. Na, o Lietuva tuo tarpu Europoje garsėjo trimis dalykais. Mes buvome sviesto eksporto lyderiai, mes buvome karinės pramonės respubliką, gaminome bombonešius ANBO. Ir trečias dalykas, kurio mes iki šiol garsiname visą, šiurpiname visą Europą, tai mūsų vyrai krepšininkai du kart tapę Europos krepšinio čempionais. Bet šiandien mes ne apie vyrus, mes apie gražuolės, onytės, marytės ir visa kita. Ir pirmoji daina, apie reiškinį, kuris svarbus ir šiandien, ir Danielis Dolskis tai žinojo ir parašė apie tai dainą, tai mūsų Baltijos jūra ir didžiausias kurortas Palanga. Taigi, Palangos jūroj, bet kad visai neįstriktume tuose prie 100 metų istorijos gniauštose, vidurinėje šio kūrinio dalyje jūs girdėsite trumpą reportažą iš šių dienų Palangos paplūdimių, koks ten meniu. O kol kas, Danielis Dolskis, Brass Bravo ir jungtinis liepaičių choras. Važiuojame. Bangos jos nedilos.
bangos į jūrą ir nuskendo mano meilė. Iš šaltos bangos jos gerimos, gailantis man vėjo balsas girdus, bet tos dienos jis negalba duos. Žinys man šaukia, mano siena kažko laukia, bangos į jūrą ir nuskendo mano meilė. Iš šaltos bangos jos netiko. Tai mes šiandien norėsim daug plojimų ir daug šiltų aplodismentų ir geros nuotaikos iš jūsų. O dabar noriu pristatyti jau paskutinį mūsų komandos narį. Ir deja, man nepasisekė. Aš mielai šiandien turėčiau kokią nors partnerę čia scenoje. Kokią damą, gražuolę, blondinę tarkim. Bet ne, man šiandien nepasisekė. Nežinau kaip jums, pažiūrėsim. Taigi, noriu pristatyti paskutinį narį, kurį į sceną prikviesti nėra taip paprasta, nes jis yra šiek tiek išlepęs, įvairių konkursų nugalėtojas ir laureatas, žinot, taip, jis kažkas su politika bando atsieiti daryti, nesvarbu. Tai žodžiu, na, kad būtų lengviau, padarykit kažką panašaus į dirbtinės ovacijas. Atsieikis jau pasiilgot ir labai nori pamatyti scenoje. Taigi, ponios ir ponios, mano nelaimiai ir jūsų tikriausiai džiaugsmui Liudas Mikalauskas! Labas vakaras, mielos damos. Kaip gera jūsų tiek daug patyti, ja? Na, dar tikrai neturėjau ne vieno renginio, kur tiek moterų. Valentinai, ką tu ten veiki dabar? Ar tau tikriausiai prie to garso pulto labai nejauku tenai sėdėti? Ar kaip tik labai malonu, a? Nu pamojok ranką, parodyk moterim, kad vyras bet vienas sėdi tenai tarp jų, a? Tai būkite sveikinas, mielosios, su jūsų švente, su kovo 8-ąją. Na, jūs esat mūsų gyvenimo gėlės. Ir kad ir kokias gėlės tie vyrai jums atneštų, nei viena nepriliks jūsų žavesiui, jūsų atneštam džiaugsmui į mūsų kiekvieno gyvenimus. Šiandien ant scenos vyrai dovanoja save jums. Paplaukit vyrams. O dainos, tarkim, pradėsim nuo tarpukario, kaip Egidijus sakė. Danielius Dolskis karaliavo ir koks dar dainininkas? Antanas Šabaniauskas. Ir nusikelkim į tos laikus, kada muzika skambėjo visur. Scenose, bromose, kino teatruose, restoranuose, metropolis ir taip toliau. Dainos būdavo apie viską, apie vyną, apie moteris, ar ne, apie meilę ir apie karą. Apie karą su Danieliaus Dolskio humoro jausmeliu. Padainuokim, ką nors vyrai. Apie karą. Gerai, kokia linksma daina. Štai jums karis, vaizdelis, mano naujas kūrinys. Apie pulką ir jame toks turinys. Šaunus pulkas ankstų rytą marširuoja per gatves. Jau langai ir mergaitės. Tai kur tos gėlės? Eskis. Šiandien mes linksmai.
bet jį girdi, kažkas eina ir jaučia. Ką tai aš? O tada jisai išeina, žino tik. Viską moka, kurių galų čia mes atvažiavo. Žiūrėjau. Bet paskui, kai išeidinėsit, palikti čia kultūros centro nuosavybė. Egidijus Pavykinas! Egidijus pradės mūsų šventinį vakarą. Ačiū, Liudai. Sako, nėra nieko blogiau, kai Žemaitis persikėlė į Suvalkiją, tai net gėlių negali už savo pinigus nupirkti. Ačiū tau, Liudai. Atsiprašom darbuotojų, kad sugadinom tą inscenizaciją. O kol kas važiuojam toliau, dainuojam toliau, dainos visiems žinomos. Ir mano antroji daina yra kartu daina ir šokis, taip kad šiandien provokuosim jūs pašokti, gal bus kokių drąsių ir užlips net ant scenos pašokti. Taigi tango. Žinot, kadangi jūsų šventė prasideda penktadienį, aš taip įtariu, kad jūs švęsite visą savaitgalį, tai noriu jūsų paprašyti, taip supratau iš reakcijos, kad taip ir bus. Tai prašau jūsų švęsti taip atsakingai ir garbingai, kad paskui nereikėtų dėl nieko gailėtis ir nereikėtų sakyti, kad buvo taip blogai, kaip paskutinį sekmadienį. O daina, kurią dabar ir kartu padnuosim, taip ir vadinasi paskutinį sekmadienį. Tango!
mano ir šiek tiek jūrio choras. Ačiū jums labai. Atsikeršydamas Egidijui už mano tokį pristatymą, kuriai nors damai padovanosiu kompaktinę plokštelę. Jeigu pasakysit, kuris iš čia stovinčių dainininkų yra geresnis dainininkas. Kas? Oi, oi. Žiūrėk, matai? Jonaviškis turi skonį. Tai pabaigsi vienas, gerai? Kalbant apie plokštelės. Beveik visas plokštelės išleido Londone. Ir žinot, kiek gavo pinigų, išleidė savo pirmąją plokštelį. Spėkit. Panašiai, tiek, kiek Lietuvoje kainavo nusipirkti tris plokštelės. Jis žiūri į tos kelis, jam paduotus pinigus, jis sako, o tai kur likė mano pinigai? O žiūrėt, kai jam atsakė, o tu matai, kokiam tu viešbutį gyvenai. O Šabaniauskas mėgdavo pagyventi geruose viešbučiuose. Mėgdavos geruose kupe pavažinėti, bet visą laiką grįždavo į Lietuvą. Nors po užsienį keliaudavo ir keliaudavo. Ir Danielius Dolskis mokėjo 5 užsienio kalbas. Ir Antanas Šabaniauskas mokėjo 5 užsienio kalbas. Tačiau parsivežė pačias gražiausias dainas iš užsienio, grįždavo į Lietuvą. Kodėl? Tai vienintelė priemonė sumažinti emigraciją yra moteris jūsų pastangos. Kitaip niekaip neįmanoma. Tarpukarių moteris sugebėdavo prisitraukti vyrus atgal. Manau, kad ir dabar visiškai nesikeičia laikai. Lietuvaitės, tos laukų gėlės visą laiką, tos lietuvės ypatingai žavėdavo. Na, ką nors apie lietuvaičių grožį šiandien tinka šitą dainą. Na, pabandom. Lietuvaite, gilė gražių lakų, dar klausia spalva tavo kukų, tavo akys dažus mėlynas, jos tik to reikia mylėtų. Lietuvaite, sapnoju tik tave, tavo akys žalėjo taip mane. Lietuvaite, tavo vergas, mano pinigs priklauso tau. Na, ir vienas šitą dainą dainuo tik moteris, kai vyrai negadina peizažo. Ieškojau vis, ką man duoti širdį, kuriai gražuoliai, man nuo meilės apšavai nuveikris. Ir pagaliau į Jonavą atvažiavau, ir Lietuvaitės aš esu tik tau. Umai visas kitas gražuolės, ką padariau? Lietuvaite, gilė gražių vergų, kitaip klausęs tautą daro šiukų. Tavo akys dangus mėlynas, jos kaip toliai pevyte į Lietuvą. Lietuvaite, sapnoju tik tave. Egidijus Pavykinas. Mes bravo. Ir Liudas Mikalauskas. Jai. Mikalauskas Liudas.
kad taip mane išdavėt vakaro pradžioje. Nepagalvojau, aš suprantu, spontaniškai atsakė, taip? Atrodo, kad jūs čia labai turėtumėt pasirinkimą didelį, ne? Taip, taip, taip. Jeigu jau taip klausimas užduotas, kas čia geriausias dainininkas, tai čia be manęs iš vis nelabai kam yra dainuot. Jis tai tik bau, bet nu, reikia vyriškai gražiai. Ei, ei, girdit, kaip skamba balsas, aha. Tai va, bet aš šiandien geros nuotaikos ir taip pat padomosiu kažkam šitą kompaktinę plokštelę. Bet klausimas nebus tas pats. Ne taip paprasta. Liudas prakalbo apie tas gražiausias lietuvaitės pasaulyje ir Europoje, o gražiausios Lietuvoje yra dzūkaitės, taip? Jūs galite prieštarauti, aš kalbu tik taip todėl, kad mano žmona dzūkė, jūs galite man nesutikti. Tai kaip ten yra, kas gražiausios? Visos gražiausios šiandien Jonavoj sėdė, pritarėt? Tai koks tos gražiausios, tai pasiplokit, tai pasiplokit. O kad koks tas gražiausias lietuvaitės vardas turėtų būti, kaip jums atrodo? Kas? Lina? Tai čia mano žmona Lina. Tai ji gražiausia moteris, bet vardas gražiausias nežinau. Nu, gal gerai, tiek to Lina. Beje, mūsų vado ir šio kolektyvo vadovo žmona taip pat yra Lina. Paplokit Linoms. Tai va, Linos, tai kas iš to, kad Lina, bet daina bus visai ne apie Lina. Va, taip artikuliuokit, ne taip, kaip Liudas Mikalauskas. Sakykit, aiškiai ir aiškiai. Va, Onytė, taip. Tai bus Onytė, daina apie Onytę, pirmasis lietuviškas estrados šokinis hitas. O kadangi šokinis, tai nešokti tiesiog negalima. Tai kas linksmiausiai, nuostabiausiai, fantastiškiausiai ir beprotiškiausiai pašoks, turi šansą laimėti šią kompaktinę plokštelę, plus savaitgalio spa su Liudu Mikalausku. Čia jau geriau, ne? Kompaktinė plokštelė jūsų laukia. Išsirinksit ar tarp Birštone ar Druskininkuose. Jis viską apmoka. O kol kas šokiai. Griešų muzika linksmai, pamirsim amžinai. O ryte einam su manim pašokti, leis man karštai priklaus tave. Kas čia? Okay.
bet visai nieko. Ačiū Silvijai, ačiū ir nežinau. Egidijus Savigynas ir Jaunystė. Aš nežinau, ką būčiau daręs, jeigu jūs viso būtumėte dėjęs, bet šiuo kompaktų tai limitas yra, limitas. O kol kas aš einu atgal kvapą. Silvija, telefonais paskui apsikeisim. Ei, mačiau, tai žinota yra. Oi, Onytės, lietuvaitės taip apsukdavo mūsų artistam galvą, kad nei vienam, nei Antanui Šabaniauskui, nei Danieliui Dolskiui nepavyko gyvenimo nugyvent su viena žmona. Jis buvo vedęs pradžioj labai žymę Vokietijos aktorę, kurį jį nusivesdavo į furšetus, pasodindavo kampe ir po pusvalandžio prisiminu sakydavo, o ten tarp kitko mano vyras sėdė. Oi, negalėjo jisai pakęsti šitą. Tai paliko Vokietį ir atvažiavo, čia susirado lietuvaitę, kukia, ramė lietuvaitė. O Antanas Šabaniauskas buvo kartą išėjęs išnešti šiukšlių. Žinot, kada grįžo namo? Kaip jums atrodo, moteris, kada save gerbiantis vyras turi grįžti namo? Po mėnesio. Jūs blogai apie vyrus galvojat. Po dviejų savaičių grįžo Šabaniauskas. Užėjo, sako, į kažkokias vestuves ir iš tų vestuvių jau nebepaleido. Na kaip galėjo paleisti, kai jo repertuare buvo pačios gražiausios nepoliečių liaudės dainos. Atsistodavo Šabaniauskas, savo gražiu balsu uždainuodavo nepolietišką liaudės dainą. Na ir moteris tiesiog, net laikydavo tos įtampos. Padainuojam dabar po viso šito siautėjimo, po tokių šokių, nusikelkime šabaniauskišką lyriką. Pasakykite, merginos. Serenada jums, mėlė. Ar padainuojam jums vyrai kada nors serenadas? O langais. Padainuojam? Dažniausiai tai
Įleisk! Neperkėkit, jeigu nedainuoja, mano žmona irgi sako, man niekada nedainuoja. Jis visom kitom dainuoja, o man niekada. Nu, nieko, bet šiandien gal kaip pasitaisyt kryžus, taip? Ar grįžt namo ir... Įleisk! Egidijau, padainuosim dabar duetą, gerai? Duetas savaime suprantama nebus apie meilę. Savaime suprantama. Taip. Apie instrumentą bus. O, žiūrėkit, paliko kompaktį. Apie instrumentą. Apie kokį instrumentą dainavo Danielius Dolskis? Pučiamasis instrumentas. Kokį? Saksofonas. Ne. Ne saksofonas, ne trimitas. Ne dūda. Apie ką? Girdėjau. Kažkas pasakė. Ne trumpu. Armonika, suprat, pučiamasis. Tiek to, kitą kartą padovanosim kompaktinį plokštelę. Su armonika per Braziliją. Duetas, Egidijus Pavykinas. Egidijau. Egidijau. Aš šiandien nėra furšeto kur nors. Tai net laiko furšeto. Dėmesio. Vis moterys į mus ir į mus žiūri čia. Ateik, pristatyk šitos instrumentus, aš nežinau, kaip jie vadinasi. Egidijau. Taigi, ja girdžiu, kol čia dabar reikia. Tai va, vai, padėti vietą. Mėlos damos, eik, nes tu čia nieko nežinai, aš pats... Aš nieko prieš. Taip, gerai, tai kur mes čia pabaigim? Taip, instrumentai. Beje, gaunat pirmą minusą, nes šitas, kaip jisai, armonika, kurį aš grojau. Akordeonas, gi. Tai akordeonas ar armonika, kas matė? Tai čia vyksta ne tik koncertas, čia yra edukacija, suprantu. Nu, jūs kad nors parsineškit namo į širdį, ne tik į širdį, bet ir į protų kažką. Taigi ten buvo akordeonas ir jis beje ne tik klavišinis, bet ir pučiamasis, nes yra dumplis. Jau žinosit dabar? Pirmas minusas, gerai.
Toliau važiuojam. Taigi susipažinsim su orkestrantais ir jų instrumentais. Taigi pristačiau jau vieną vyrą, patį svarbiausią šitam kolektyve, tai idėjų generatorius, žodžiu vadovas. Ir jis groja instrumentu, kuris vadinasi Valtorna. Iš vokiečių kalbos išvertus reikštų Waldhorn, miško ragas. Tai aš taip įsivaizduoju kažkada, varovai pūtė tą ragą, kad išvydų iš miško, tarkim, šerną, kurį vėliau medžiotojas nušauna. Bet tas jų pūtimas buvo toks įkyrus, kad tie medžiotojai pradėjo daugiau šaudyti varovus, o ne šernus. Ir išvijo jos iš miškų, tai mes vieną tokį priglaudėm ir jis groja pas mūsų orkestre. Jo vardas Andrius. Jis dabar papūt, kaip pas instrumentas skamba solo. Pasiklausykit. Andrius ir jo Valtorna. Toliau netesim, bijau užplūstančių šernų čia iš aplinkinių rajonų. O kol kas noriu pristatyti, taip, kas toliau? Toliau pristatysim instrumentą labiausiai nuskriaus. Visų. Jis neturi ne vieno klapano, tie turi bent po tris, o jis visai neturi. Aš jį vadinu stumk trauktus. Tai yra trombonas ir jo groja Virgis. Virgi. Virgi į priekį. Na tai parodyk. Labai neblogai, ačiū, dirbis su jau trabonus. Įdomus tas instrumentas. Maždaug viskas aišku čia. Taip. Gerai, tai dabar reikia pristatyti tuos priešakinės čia sėdinčius, tai yra trimitininkai, rimti vyrai, baigia aukštus mokslus, jie tik atrodo taip keistokai ir juokingai, iš tikrųjų jie... Taip. Nerodysim diplomų, bet ar vyrai jūs pasiruošėm ką nors pagrot? Tikrai. Vytautas ir Aurimas. Jie dabar atsistos ir kažką arba po vieną, arba po du, arba nežinau, ką nors damų. Po vieną, gerai, po vieną. Jie nedrąsus labai, reikia. Neblogai. Netikėta. Ispanija patvelkė, bet apie Ispaniją kitais metais, o šiemet Aurimas pabaigs tą temą trimitų. Aš sakau nekalbėti, mes čia kalbam, o jūs grojat. Taip, nereikia poezijos, šiandien viskas paprasčiau. Taip, gerai, moteris. Kaip supratai tiko? Taip, romantika, lyrika ir viskas viename. Nežinojau, Aurimai, būčiau neleidęs tau grot. Kokius 30% nuo manęs taip ir nubraukė iš karto. Nesvarbu, gerai, aš dabar noriu pristatyti jau paskutinį pučiamąjį, kurio niekaip negaliu uždengti savo gležnais pečiais. Jis, o, taip. Kaip jau supratot, šitas vyras, ten Liudui Mikalauskui. Šitas vyras mėgsta dėmesį labiau negu Liudas ir jis dabar mums papūs. Žinot, jau apie šį instrumentą visai nėra ką pasakot. Aš palikau ten saldainį, paskui nusiramykis. Tai šitas instrumentas atlieka panašaus kažką kaip, žinot, tas subbasas, tokia didelė dėžė, kaip, žinot, kaip kino filmus žiūrint, ar ne, per greudžia per visus, per visas žarnas. Tai įsivaizduokit tokį palyginimą, kokia funkcija orkestre. Įsivaizduokit vasarą, geras oras, jūs prie ežero, prie upės, prie jūros.
bet kur norėtumėte ilsėtis, bet ne, atvažiuoja koks nors naujausios laidos BMW, atsidaro durelės ir prasideda tai, ką parodys dabar man tas, kokią funkciją jis atrodo lieka orkestre. Tai parodyk, parodyk, kas čia instrumentas ir kam čia reikalingas. Pradėk. Va. Dalyvauja to tam dar, išduosiu paslaptį, kartais šoka Chip and Dale tose pasirodymuose. Tai jūs ten jį galite pamatyti, bet ne šį vakarą, gerai? Viskas, susiraminam, grįžtam į klasikinį repertuarą. Aš labai džiaugiuosi, kad mes atsivežėm nepilną orkestrą. Ir jau turim paskutinį muzikantą, kuris jau nėra pučiamasis, tai yra mušamieji, mūsų ritmas, mūsų jėga, ir jais groja Aldas. Aldas irgi ramus, romantikas, bet jis dabar parodys, kaip jisai būna piktokas. Toks, Aldai, aš tau padėsiu, tu įsivaizduok, kad tau nesumokėjo honoraro Liudas Mikalauskas už tokius 7 koncertus. Kaip tu tada išsilieji su tais savo būgnais? Ką nors tokio labai... Ne, už 10 koncertų. 15, 20. Visą sezoną ne... O! Aha! Dabar jis po mėnesio atostogų, tai ne toks piktas, bet šiaip tai būna blogiau. Gerai, viskas, grįžtam, paliekam juos ten kažkur, tai yra priešakiniais eilėse. Jie mus dabar dar reikalingi, bet grįžtam prie pagrindinio instrumento, kurį turim visi savo viduje. Tai žmogaus balsas ir jo teka 37 laipsnių karščio kraujas. Tai tobulas instrumentas, netobulam kūne, Liudas Mikalauskas. Ai, pagrokit, ką grosiu, tas bus gerai. Vieną dainą per vyrus, leiskit padainuoti. Thank you.
kažkur čia, man atrodo, Jonavos rajone koncertuoja. Eik, kiek jau kalbėsiu. Padainuoju, kur babūžė samanota. Bažnyčiai kažkokiai. Pirmą posmą padainuoja, atsistoja pusė moterų ir išeina. Žiūriu, šiaip netaip, pabaigiu dainą iki galo, galvoju, kas čia dabar bus. O man bendruomenės pirmininkė iš gėdos numirus sako, joms autobusas. Ar nėra jums autobuso, mielos dar? Jeigu yra autobusas, tokit reikia dabar. Nevaikščiokit vidury dainos. Gerai, kadangi jau čia įsisiautėjom truputėlį, Egidijus padainos vieną lyriškiausių. Aš jau vieną lyrišką padainavau, tai kuris dabar padainuoja, gerai? Antano Šabaniausko daina. Taip, tai buvo ne apie autobusus, dabar apie laivelius ir valtis, gerai, pagalbėsim. Kadangi jau ne už kalnų vasara, jau pavasarį, šiandien šilta jūsų dienos proga, tai įsivaizduokit, kad aš šiek tiek noriu jūs nukelti dar piečiau į Italiją, įsivaizduokit, kad sėdite ne čia Jonavos kultūros centre, o gondoloje, Venecijoje. Gondolieras jūs plūdė nuostabiais Venecijos kanalais, dainuodamas vieną nuostabiausių itališkų, neapolietiškų dainų Santa Lucia. O kad būtų lengviau įsijausti per įžangą, pairikluokim visi gerai kartu. Neužgaukit kolegės. Ant marių žvilgančių aukso laivelis siūbuoja bangas švelnus vėjelis. Ant marių žvilgančių aukso laivelis siūbuoja bangas švelnus vėjelis. Jeigu ne iš Kauno, tai žinokit, patys talentingiausi žmonės iš regiono yra. Na, ne Ukmergė. Arčiau. Jurbarkas, taip. Iš Jurbarko kilęs Antanas. Kas pasakė iš Jurbarko? Na gerai, dabar kuriai nors duosiu tą kompaktinį plokštelę. Prašau. Iš Jurbarko kilęs Antanas Šabaniauskas. Aš žinot, jau tada. Iš Jurbarko į Kauną kursavo Saliamono Banaičio vieno iš valstybės signatarų įsteigtas keltas. Ir Antanas Šabaniauskas jau subrendęs apie
link 30 metų įsėdo į keltą ir pirmą kartą gyvenimą plaukė į Kauną ieškotis darbo. Ir jam ta kelionė keltą padarė tokį nepaprastą įspūdį, kad jis atsistojo ant denio ir uždainavo tykiai, tykiai, nemunėlis dega taip. Ir įsivaizduojat, koks sutapimas tame keltą plaukė tuometinis valstybės teatro režisierius Borisas Dauguvietis. Jis prieina prie dainuojančių Šabaniausko, klauso, sako, kur jūs plaukėt, jaunuoli? Tai sako, darbo plaukiu ieškot. Tai gavot. Ir keltę priėmė Šabaniauską į darbą. Sveizduojat, kaip nesunku talentingam žmogui gauti darbą. Tai jeigu kuri dabar neturi darbo, išeikit. Tai to kelią, kur? Link poliklinikų. Kalną. Sistokit, uždainokit, tykiai, tykiai, nemunėlis teka. Yra du keliai, ar ne? Arba gausi darbą, arba pavežės link poliklinikų. Na gerai, bet Antanas Šabaniauskas puikius kūrinius turėjo, visą laik buvo be galo mylimas. Ir jam specialiai buvo kartais negi parašomos dainos. Va viena daina spaudos baliui, vienam iš tokių vienos pokelių Kauno mieste, buvo parašyta Antanas Šabaniauskas. Spaudos baliaus palsis. Tai jeigu sykiai dabar norit šokti jau per šitą koncertą, tai pašokit, palinkuokit. Kairėn, dešinėn, valsio ritmu. Na, spaudos baliaus valsis. Labai gerai, kairėn, dešinėn. Vienas tris naktis mieste klaidžiau, ketvirtą naktelę susimojau. Užslegė krūtinė kažkas lyg akmuo, matyt, kad klajojau keliavų ne po. Būna kartais, ne? Kad paklajojau keliavų ne po. Vienas tris naktis mieste klaidžiau, ketvirtą naktelę aš ją darau. Thank you.
poras dainininkų šokėjų. Ačiū Jums. Taip, žinai, man šiek tiek taip, nežinau, ir liūdna, ir smagu, mes čia linksminamės tokiu nuostabioj kompanijoje, o mūsų žmonos jos laukia ir su kiekviena minute vis sensta. Tai ką tu siūlai? Keisti žmonas? Ne, tai... Tu pasirinkimo čia, yra. Čia. Gerai, čia pamažu. Mes visą laiką labai pamažu judami. Neišsigaskit, nepradėkit stresuot. Jeigu tam autobusą seikit, viską mes suprantam. Kadangi Kaunas vis tiek yra tarpukario sostinė, ar ne? 19 metais šves šimtmetį savo. Tai apie Kauną yra iš tenorų repertuaro 3 dainos. Tai yra funikulį, funikulia, funikulį, funikulį, apie Kauno Aleksoto Žaliakalnio funikulį. Yra viena tokia noreika dainuota. Taip, mėlyjai draugai. Apie Kauno zoologijos sodą. Ir trečia daina, kurią padainuosit jau be mūsų, po 8, tai Žemyn upe. Taip, Žemyn upe. Eidamos namo, atsiimti gėlių. Tai dabar ką norėtų pasakyti? Tai nuo pradžių, funikulį, funikulę. Yeah. Dainuoja visi gerai, pirmos klasės tekstas. Šviečia saulė, linksma ir smagu, šiam pasaulinė... Da? Pirmos klasės tekstas. Ai, ai, ai. Tik nepamirškit, artikuliuot nepamirškit. Jis tiesiog jums susakė neteisingai. Vyrai, funikulį, funikulę. Visai paskutinį kūrinį. Nu, galėtumėm dainuoti ir dainuot. Šiandien, na, 15-16 dar dainų. Bet, na, vis tiek koncertas tik turi turėti pabaigą. Taip, kažkurį dar pakvies ir urbatos, tai žinai. Taip, labai tikimės. Vakaras dar tik prasideda. Labai tikimės. Dabar sudėkim visas dainas į vieną krūvą.
Tai irgi tokia papurį. Papurį padaro, gerai. Šiek tiek naujesnių dainų už tas, kurias girdėjot prieš 100 metų, čia dabar prieš 50 metų. 70 parašytos gal daugiau. Taigi, jei nemokėsit pirmos, mokėsit antrą, trečią, ketvirtą, ir žodžiu, šokam, dainuojam, išsileidžiam plaukus, nusimetam aukštakulnius. Ir, o paskui jau kur bėgsit. Jeigu nežinot kokių žodžių, tai dainuokit Povilaičio žodžiais. Na, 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 na. Važiuojam. Gražios dienos, gražių metų, bučiuojam visas ir taip toliau. Iki pasimatymo! Saulės suskaldėjo lūpos, prisirpo mėlynės šilia. Jaunystė ant ežero supos, maluota žvejų valdena. Pasas ir cipinų sėdėjai, vakarį būdavo kanta. O veikia ežero veik, savo ieškirdį ir man. Thank you.
baltiūnais naktį atves, dėliai man tai stokos, tavo dainos, mano sparnai iš sutemų atkartos. Bedaina, kai žemė tamsų, išvedo betūdį, todėl neramu, kad naktis tai trumpa, ilga ir juoda, man reikiau, kai tavęs iš tave. Kad kiekvienas rytas būtų toks kaip šis. Na, o pačioje pabaigoje jūsų laukia dar viena socialdemokratų staigmena. Gero laiko jums visiems!